Panašu, kad ruošą mes neinam. Stengiuosi, nu. Nu va. Maldats. Labai laiko ultis. O kas dabar? O kas dabar? O kas dabar? Now that's a lot of damage! Ooh, that's a good one. Ooh, that's a good one. Hello there. Vaitamus gavot? Ne. Du, bendrai susičinčiam. O, pagalbos. Dumas su ankul daug. Ar pi irgi. Fingeris yra daug. Sabi. Aš neturiu manas. Fingeris ir Grimoldis yra. Negali būt. Je, imam šitą. Davai, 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 dar, refresho, visko, ką nors. Aaaa, kur, nėra, refresho dar. Dūmas pas mano hebra. Dūmas dėd, nahai. Toliau, važiuojam. Damuškit, na, kiukščia, nahai. Čia BKB kūro pasisus. Baigėsi, baigėsi BKB. Refresho turi. Tai turiu, neapsimoka čia net naudoti, nu po. Hey, that's pretty good. Nei, pirmingi atgal. Pasiruoškit mane denainti, aš mirsiu. Kuro tas lainas pang? Viskas atsisveikinu su gimtadėliu. Su gimtadėliu atsisveikinu. Taip. Su gimtadėliu. Solo fightą laimėjau. Antimago net nebuvo? Ne, tai aš solo žaidžiu. Tai matau voidas. Tai galvoju, ką kitą daryt. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jop. Tai mes fightam. Ai, gerai. Oi, blėt, netą paspaudžiau. Voidas ateina.
tu iš Stimhausų čiaisim? Nu palakit, su supis Stimhausų, kūro, fightinam gi. Ar jūs neišmokot, kad jeigu fightas vyksta, tylėkė? O kol nevyksta, gali šnekėt, ką nori. Prasme, Oracle vienas buvo. Man buvo. Jūs varsas tikras. Nesvarbus, ne fightas. Gyvas? Čia vardas yra ant kalvos. Geras. Šiukšliai banas, na, užvengi su omieto. Šidarastas, na. Aš tai užsimutinės. Normalu žmogus, taip viską, taip duotas nelašė gražiai maloniai kalba. Tik duotai įsikėti, šiukšlį kurvo į baną, žertvą, na. Da manas, aš prašau. Da būtų. Kebra, roša, roša, atsakau, ima roša. Paukosiu mešką vieną. Jep. Atsakau už bazarą. Čia šitą, backing. Ne, mes disruptorių pasijam, nebus ūčia disruptorių. Ai, važiuojam. Zeusa, išsupinės. Bėgu. Kur balamausas? Didi! Augai, kur esi? Čia gerbiu. Aš atrinkdėsiu pas tave. YOLO! Nėra snap ulčių kencinu. Zeusa, fokusuoja. Apsiperkam kol kas. Nice. Nu ar palaukiu čia kažkaip? Ant kur ne? Ant jų noriu. Ant jų noriu palaukti. Aha. Visi su BKB blemba. Ai, nu gerai. Trauna. Nice. Ooh, that's a good one. Oi, nice, Zeivas, oi, nice. Raksus jie tiesiog viso. Saulė, prieisam čia tų krypų. Duoj. Laikyk dar eis befą. Sorry. Pohoj, miris. Patipina mantelę? Duoj. Patipinama. Ir aš patipinu. Kur čia tas ką? Tau ir pasėjom katapultą turim. Mhm. Ovo. Oi, iššoko. Iššoko ką tik. Na, čia kaip baisiai nori manęs. Suegi taip, chill. Eulada neturiu.
aš nuo bandų mirsiu, man reikti pintis į bazę. GG. Imortalai, bled. Nespėjau atsiportinti. Nu, dvi ultis manęs išleido, tai. Opa! Oi, čerpi! Pukas dar ateina iš galo, bet jau sudaužė mane. Okei! Aš sufeinau, baisiai sufeinau. Mačiau. Čerpi, žiauriai geras buvo. Jo, ir aš taip galėjau ten įsileminti visus. Dargi, kad tas neištemptų. Ups, man pizda. Neištemps, tai neturim. Stun, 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 stun. O, čia džiusi. Šoka, šoka, šoka. Aš išblinkinu. Aš turėjau išblinkinti. Ulti, ulti brūda, ulti brūda! Tikrai! Another one. Nice. Nekro ultis, jeigu būtų arba sinkingos tonas. Kur va? Nekro, ultink, ultink, ultink. Another one. Pristus. Tikrinat, nebuvo nieko. Another one. Nice, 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 pizda, nice. The fist. And another one. Fucking, блядь, Tusk and fucking, блядь, Tidehunter. You are the worst animals in the fucking... У меня 18 минрейт, рух. 18 минрейт. You are the worst animals. 80 винрейт на меня, друг, успокойся, говноед ебаный. Там бустер, я бустер, друг. Я бустер.